Artimiausiamis dienomis vyraus nešalti su dažnais krituliais orai. Ateinančią naktį daug kur krituliai, vietomis lijundra, rūkas. Pirmoje nakties pusėje šiaurės rytiniuose rajonuose pustys. Vėjas pietinių krypčių 7-12 metrų per sekundę. Temperatūra nuo 3 laipsnių šalčio iki 2 laipsnių šilumos. Rytoj dieną daug kur, ypač rytų Lietuvoje, krituliai. Vyraus lietus, šlapdriba. Vietomis rūkas, rytą kai kur lijundra. Vėjas pietinių krypčių iki 10 metrų per sekundę. Temperatūra 0,5 laipsniai šilumos. Trečiadienio naktį daug kur krituliai, rytuose sniega, šlapdriba, vakaruose nedidelis lietus. Trečiadienio dieną žymesnių kritulių nenumatoma. Temperatūra naktį bus nuo 3 laipsnių šalčio iki 2 šilumos, trečiadienio dieną oras šils iki 0,5 laipsnių šilumos.